Reiškia, turi būti kažkokia kritinė masė entuziastų, kurie sako, taip, šitai yra idėja gera, jie turi būti čempionai ten pagal kas modelį, arba ten, kitaip sakant, kažkokie tai vizionieriai, kurie eina ir sako, skleidžia. Bet, vat, kame yra pagrindinė problema, kad nesvarbu, kokia jinai gera ta idėja būtų, mes neturim tos kritinės masės žmonių. Tai mes jos neturim dėl to, kad pas mus jis šaknys yra demagoginė visuomenė masė. Gal dar porą klausimų padarysim ir paskui šitą jau užbaigsim. Aš dar, va, atsiprašau, mačiau, kad ten yra klausimas gale, bet va, dar vienas klausimas gila iš slaidų. Tai yra viena iš idėjų buvo sutaikyti Lietuvoje likusius ir išėjus. Ir dabar labai provokuoja, tai klausimą paklausti, bet pat tai ir išvykote. Kaip dabar, ta prasme, kitoj barikadų pusėje. Kaip jaučiasi ir ta prasme, ar yra asmeninė idėja, pavyzdžiui, kaip tai padaryti? Aš iš tikrųjų išvykau 2002 metais. Aš jau seniai esu emigrantas ir aš tik tai emigracijoje supratau, kad aš tik atradau Lietuvą, būdamas užsienį. Ir aš pakankamai sąmoningai grįžau į Lietuvą, jausdamas, kad aš turiu dar kažką tam padaryti. Taip, šitas projektas yra iš dalies mano tas realizavimas. Dalis realizavimo. Ir dabar mano vėl redagravimas ir aš tą labai gerai galvojau. Tai dar neturiu kažkokios labai tikslios koncepcijos, kaip toliau vyk, bet šita vyko bus tiesiama ir Lietuvoje, ir dabar mintis yra tada ir globaliai, išeivyje. Ir, nu taip, trumpai. Aš turiu papasakyti, jūs turite idėjas, ar jūs turite strategiškai tikrą kūniškumą tikėdamasi, kad vienos idėjos įgyvendinimas sukels domino efektą, ar tiesiog toks būna tos idėjų lietus ir tikės, kad kažkur iš idėjų bus įgyvendinta? Domino efektą. Būtent domino. Nes iki šiol apie tai galvojame. Aš tuomet turiu klausimą, tarkim, kaip mąstote, kiek žmonių, tarkim, vat, kurie yra išeiviai, ar ne? Jie išeina vis tiek, kadangi aš už geresnių galimybių. Jie, tarkim, vat, pamatė kitokį gyvenimą, vat, paragavę, jūs pats ir mes čia, kurie esate. Kiek žmonių galbūt vat, pasims, kad ir strategijas, tarkim, kurti. Sugalvos, kad reikia dabar jaunimą pradėti mokyti strategijų, reikia galbūt mokyklos įvesti šitokią vat, dalyką. Kiek žmonių tai iš tikrųjų sugalvos sugrįžti į Lietuvą to daryti su vat, galimybėm, kurios dabar tenais yra? Kažkokių aktyvių ir veiksmų ryšimo darymo. Nu, čia dar priešistorė yra tokia, kad kai kalba apie Lietuvos sprendimus, yra dvi stovyklos, yra moteriški sprendimai ir vyriški, yra kardinaliai skirtingi, fiziškai. Ir dar jos reikia tarpusavį integruoti. Visiškai skirtingi priėmimai prie gyvenimo. Jūs klausot to, kad tikrai teisingo moteriško sprendimo. Man sunku atsakyti, kaip vyrui, jūsų klausimą, iš tikrųjų. Bet čia būtų tiesiog klausimas bendrai, kad mums visiems atėjo, kad jūs sveiki mums visiems. Kas, tarkim, kas taip pat iš mūsų norėtų palikti gyvenimą čia, kai jau pabandė ir grįžti atgal į Lietuvą ir bandyti daryti kažką. Čia gal esmeninis klausimas kiekvieną savo. Gal darome paskutinį klausimą gerai ir jau užbaigim. Aš, ta prasme, apibandinant ar gal nelabai, norėčiau tokio jaunatviško optimizmo pridėti. Man pačiam, tai apskritai pritarčiau ir Jėvai, kad pati geriausia idėja yra pati šita idėja. Tos visos idėjos kartu ir, ta prasme, jos skatina lyg ir klausinėti, žiūrėti, mąstyti tą žmonių grupę, jeigu atitinkamai būtent targinėta jiem. Tai aš manau, kad viena geriausių idėjų yra, ir nežinau, gal aš per jaunas, dar nenuskausmintas per daug ar ką, bet aš manau, kad taip, va, reikia tokių dalykai, tokių žiburėlių aplinkui, va, ir dabar ypač šitų idėjų skleidimo stadijai, kur jos kažką užmerstų, nežinia ką, bet, nu, tokio optimizmo. Kitas dalykas, kurį pamastydavau, tai yra, va, kolega, kaip sakė, pagrindinės priežastis yra mentalitetas, trys didžiausios bėdos, tam psichologinės, tai ir savižudybės. Emigracija, nu, ir pat... Ir nesidauginimą. Tai viskas susiję su ekonomika, bet ir psichologija. Tai, kai šnekam apie tokią bombą kažkokį yra, aš galvoju, ar jūs šito visoj idėjų misijų, ar pamastėt apie laiką tos idėjų gyvendinimo, kada jisai
ateinančių metų, o gal dabar, kaip mūsų, kaip apskritai, kaip valstybei, kaip bendruomeniai, reikia tokio kaip tik, kad žmonės išvyktų, kad jie, kaip jūs sakėt, pasišvykot, įvertinat lietą, kad pamatytų, gautų žinių, pamatytų pasaulio, grįžtų su kapitalu, su idėjimu, su valdymu, su projekto galimybėm ir vadovų, ir bendravimu, mokėtų bendrauti. Ir tada gal supratė, kad va, jau čia prie pat nebeliks tų lietų, grįžtų atgal su tokiom idėjom, su pinigais, su daug entuziazmo turėti po 7 vaikus. Ir tada gal tuo laiku, kažkiek papalaukus, gal ne dabar, gal tiesiog tai yra natūralu visuomeniai išgyventi tą krizę, kad po to įvertinti tai ir elgtis atitinkamai. Kažko labai panašus sąlygas nuodėlis. Aš norėčiau pradėti, prie šito pasirašyti po jūsų nuomą. Prie viso šito norėčiau pradėti kaip sekretorių bendruomenės, ane, sakykime, taip, būtent dirbant jau ne vienus metus su bendruomenės struktūromis. Mano supratimu, labiausiai, kas įgyvendina idėjas, tai konkurencingumas. Tu prasme, paimkim bet kokius, ar tai automobilių pramonė, ar tai ekonomikos, bet kurio ekonomikos šaką paimkim, net ir santykis tarp žmonių, tai konkurencingumas. Šiuo atžvilgiu mes turime konkurencingumo principą Lietuvos išeivėje ir Lietuva, sakykime taip. Jeigu Lietuva padėtų išeivijai sukurti konkurencingumą sąžiningą, ne tokį, kad Lietuva tik tai visko sprendimas, o išeivėje niekas, nesakykime. Kaip tik, kad išeivėje padėtų įgyvendinti, sukurti struktūras, sukurti organizacinę struktūrą, galų galę skirtų organizacinės struktūros palaikymui tam tikrus resursus, net paprastas dalykas, vasario 16 šventė bus dabar. Turim problemų su finansavimu, dėl to, kad bendruomenė negali susirūti. Aš kaip pavyzdį pakalbėsiu, bet jeigu prisidėtų prie tokių dalykų visokiausių, tai tada aš matau tada tokią konkurenciją ir konkurenciją, kada tada pradėtų išspręsti daug klausimų. Ačiū, Einarai. Gal komentarais ir užbaigsim tada šią diskusiją, visus pakviesiu dabar vyno. Ir aišku, labai norėčiau padėkoti Tomui už labai įdomią prezentaciją ir aišku, jums klausimus. Tai.